Aną metą zuikis tarė savo paštalam: klausykite, kelnes marškinius tampykite. Aną metą, kad gelažinsnapiai laikė per mūsų žemį, kadų barankomis snigo, kadų vaikai nakcių neužmigo, kadų kilbasom tvoras tvėrė, kadų katės lojo, šunys giedojo, kadų strielčius zuikiai šaudė, varnos sutūpė ant kelio snaudė, tadu piemenam rojus buvo, pakol dangaus vartai nesugriuvo. Sveiki atvykę į Jono sapną. Daktaro Jono Basanavičiaus mintyse trakologija, lietuvių kilmės iš Balkanuose gyvenusių trakų genčių teorija. Šis mitinis lietuvių kilmės vaizdinys ilgus metus priespaudą kentusiai tautai turėjo grąžinti tautinę savigarbą, duoti paskirtį naujam laisvam valstybiniam gyvenimui, įlieti lietuvius į Europos tautų šeimą. Įrodymų hipotezei Basanavičius ieškojo be kita ko tautosakoje. Čia jo akis užkliuvo už Lietuvos kraštovaizdžiui nebūdingų medžiagų, augalų, gyvūnų, kurie galėtų rodyti lietuvius gyvenusius svetur ir ten juos pažinusius. Tik ar dainuose, pasakose stūksantys stiklo kalnai, marmuro dvarai, srūvančios vyno upės, žali šilkeliai, perlų vainikais vyrantis rožių krūmai, bėginėjantis povai, menama kadaise buvusio gyvenimo tikrovė ar poetiškas dabar gyvenamo krašto vaizdinys. Šį vakar mes, Vilniaus universiteto folkloro ansamblis Karkelio, vadovaujami Viliaus Marmos, kviečiame pažinti ir prisijaukinti lietuvių tautosakoje retą, bet Basanavičiaus ieškojimuose itin svarbų personažą – liūtą, dar levu vadinamą. Klausydamiesi įvairiausių pasakojimų, dainų, muzikos tyrinėsime, kaip liūtas pasirodo mūsų kolektyvinėje vaizduotėje ir pasitelkę jo įvaizdį bandysime paaiškinti tai, kas vyksta šiandien ir vyko anuomet. Pasitikrinkite, ar žadintuvai išjungti, kad levukų nenubaidytų ir neriam gilyn į Jono sapną. Girdit? Kažkas riaumoja. Liūtas? O gal tik katinėlis? Mama, tėvukas, tvirtas duotas, šaukia rėkia, baisiai staugia, neliūtas, kniaukia katinėlis, už durų prie mūro, tai mus dykunėlis, už durų prie mūro. Tai mundykunėlis, nebenoriu aš riestainiu, pats paliksiu rainiui. Rainiukai, barėsi maryti, nekniuksi, taip garsiai, nebūgyk Jonyčio. Rainiukai, barėsi maryti, nekniuksi, taip garsiai, nebūgyk Jonyčio. Ką veikiai? Pievų lakiau. Ar man palikai? Pamiršau, katyte, nuo mamų, tave muš, ketinu. Ale ką jūs bendraujat? Ar bent žinot, kur ir katinas prisiprausęs būtų? Ne. Nežinot, greitai įsėda, tai paklausysit.
galvoja, arba bus man geras pasirinkimas. Sliūkina, ir kad sakai žvirbliuką, o žvirbliukas žinokit nedurtas. Dėdį puolą atpratina, kad nesiprausės, ės bandu. Susigėdo katinas. Prispaudė kojelę tą paukštuką. Prausėsi. Ale netyčia paėmė pakėlė tą lentinėlę, o paukštelis šasteris kėdė. Supyko katinas, tokį kąsnį praradęs. Ir savo pasižadėjo. Daugiau niekada nevalgysiu. Ne. Niekada daugiau nesiprausiu, per mane pavalgysiu. Avakduotis, žinokit, ir nesiprausis tas katinas būtų. Va vieną kartą kąsnį prarado, tai visam gyvenimui pamoką išmoko. Va kaip tam katinui nutiko. Kas geriau pažaisti? Važiavo katinas į tualetą, pirko aukso pistoletą. Kas tą katiną pagaus, aukso pistoletą gaus. Katinas ant medžio sėdėjo, vėl išsigandęs stovėjo. Tuos katinas, kurio nežiūrėdamas katron, tuos katinas, kurio nežiūrėdamas katron. Bogytis tai visi kytri, o įmyt nekitri. Na, žiūrėkit, kabo kabikas, žiūro žiūrikas. Kad kabikas nekabėtai, žiūrikas nežiūrėt, kas gi tai būtų. Žiūrokas yra liustras. Katinas. Žaislus lašiniai. Ai, jums liustrai. Katinas, o kas dar? Lašiniai. Lašiniai teisingai. Ale čia visi tokie razumni susirinko dar vienas juodas katinas už ausų pakartas. Kas? Katinas. Katinas žūstas. Aš jau nesakau šviesai. Ne. Ale taigi tas katinas. Nu, pravda, va, žmogus alkanas ataiko, čia tokį raminį. Apie tą alkaną katiną pasakoti, žinau, kad katinas, tai jeigu prisėsim dar sakymą. Klausykit, jo, tikrai užtenka tų mislių, aš jums geriau papasakosiu tokią istoriją. O papasakosiu tokią istoriją apie Petrą. Buvo paprastas toksai visai vyrukas tas Petras, bet turėjo nepaprastą katiną. O kodėl nepaprastas, nes jis nepaprastai jį išlepino. Tai visą laiką su to katinu, kad ir kur tas katinas bebūtų, visą laiką, jeigu valgo, pasiema kartu ant stalo pasideda. Ir tenais jėga to žiūrėti. Arba jeigu miega, nu tai kartu su to katinu ir miega vienoj valyti, viską gražiai tenais. Žodžiu, susimuoti buvo su to katinu visą laiką. Nu tai va, o jūs ką galvojate? Ir tolima tokia giminė Petro, sugalvoja atvažiuoti aplankyti jį į namus. Nu tai atvažiuoja. Ir ateina patalimo giminė tenais ir aišku, Petras jau surengė visą stalą, visas vaikščias prideda į gėrimų ir maistų visko sudeda. Ir aišku, ta giminė tai nežinojo, kad tenais ir katinas toks yra labai rimtas. Nu ir ką jūs galvojate, kai tenais tas katinas irgi atėjo papatauti kartu. Nu tai ta giminė, žinokit, jau taip šiurkščiau nuvijo ir katinas, aišku, nieko nepasakęs, bet ir nuėjo. O ką jūs galvojate? Tas jau tada naktis ir naktį jau tenais jau parengė savo svetelį tą lovytę, kur gali jis gulėti. Nu ir tada nieko daugiau nesusimąstė, ne? O kai atėjo rytas, praėjo kokios kelios valandos nuo saulės patikėjimo, žodžiu, buvo vos ne vidurdienis ir tas svetys neateina iš namų. Įsivaizduojate, jis tiesiog neateina. Nu nėra. Aš nesuprantu. Tikrai. Ir va, nėra. Ir tada tas galvoja, Petras, gal reikia nuveikti patikrinti, kas tenais vyksta. Nuėjo, žiūri Petras agerklėje. Nu galvoja, kas tik galėjo padaryti. Gal pelė kokie įbėgo, gal šiaip nežinai. Aš šiaip tik galvojau. Nu bet žiūrėkit, ir tada galvoja, nu nežinau, kas šitai gali būti. Jis toks sako, gal katinas mano, bet tikrai nenorėčiau taip tikėti. Nu bet galvoja, reikia ištestuoti, reikia pasižiūrėti. Nu tai ką, jis pasiėmė tą kūnelį savo giminaičio, paguldė į svetainį, kur gulėjo katinas tenais ant pečių. Kad matytų katiną. Paguldė jį, pririšo siūlą aplink ranką jo, tada išėjo pats su to siūlų kitu galu pro langą. Tenais jis taip iškišęs savo galvą žiūrėjo. Ir norėjo pažiūrėti, ką darys, jeigu iš tikrųjų atims tas svetys. Nu tai tik pačiubino jo ranką ir katinas kaip puolė į gerklę ir vėl kartą. Antrą kartą. Nu tai žinokit, šunys gali būti draugai jūsų, bet kažinai, O aš jums dar papasakosiu. Ir jau mirti, aš vieną iš jūsų nematau.
Vienu kartu buvo tokiu atveju, duodant man labai šumį. Jei svarbiausias reikalas buvo tik visur pasakyti, iš visokią šumnėkę pati pasakojimo istoriją. Šito pat, kur patarioja studija. Vienu kartu sugalvoja tą varną, kad jai reikia valgyti. Aš nešau savo vaikeliam, mažiem berniukam. Išskryda, skraida, žiūri, aš skatinėlis toks, kaip elementas jums. Kačiukų, nešas. Tas kačiuks net nesuprato, kad šį pasidarė. Galvoju, pažiūrės, kad bus kaip nors išsisuoti. Parnešė tų kačiukų, ir kitur norisi valgyti, bet vis svarbiau yra didesnis nors yra pasigirti. Tu pas kaimynais, pas pirmus kaimynais papasakoja, kiek kačiukų pagavo, pas antrus kaimynais, kaip didelį katį pagavo, pas ties kaimynais jau prieš liūtų kovoja, baladoja, skraidė, visko paskrenda to, jau valgys, šūkas, tos katės vaikų kažkaip nebėra, pasirodo, kol ten baladojas pas tas kaimynais, tas kačiuks paėmė, ir čia yra tos vaiks, kelas kungsnelas dalyką. Ir tą varną pamačius, tas kungsnelas suprato, kad vėl per savo ilgus metus prisidirba, kad šį kartą tik moterienį praterioja, bet ir savo vaiks. Šiaurės istorijas, jūs čia pasakojat, norisi smagiau istorijom poromis įvesą. Varė ponas katinėlį, kad sudaužė ąsotėlį, varė ponas katinėlį, kad sudaužė ąsotėlį, katinėlį, tave mušti ketinau, katinėlį, tave mušti ketinau. Gerai, o ką aš dabar svarbus skaičius. Skrido Adana, jūra lipa būrė kūrą. Kraujas laš ir išeinu. Katinas, katinas, tėlinėlis, katinas, katinas, tėlinėlis, neieško, neieško savo šviežienėlis, neieško, neieško savo šviežienėlis, koks katinas, kas kūrų, kas saugia už kūrų, koks katinas, kas kūrų, kas saugia už kūrų, koks katinas, kas kūrų, kas saugia už kūrų. Vadovas per repeticiją. Vadovas nieko, bet ir mašinos valyti. Rūzinis kombainas. Šitas Savaitė. Tas jau savyslas, tai čia ką? O gyvenime kokius būdais, o aš kaip tikrą nutikimą papasakoti, tokį nežiūrų. Tai žiau, tos gyvens. Žodžiu, močiai pasakoja, kad duodamos kūgios iš žiūrų. Su kaimynė kažkoks toks gumolius buvo. Tai pažiūrėk, kas ten, o ten nevyksta čiauks. Bet suprantu, kam padarė tamos kaimynė. Paim, jautum kaip pats ir perdiau tą račią. Bet žinom, kas buvo, ne tas pasukyti tiesiog. Pinigai pasipylė, pinigai, pirmiausias austas nukrala, išluoba čia viskie. Ir tokie rugių laukai einam, domina. Ale, gerai, aš nežinau, kokiom, bet man tokių visų žiūrumų jau gana. Aš jums geriau vienų keresnį tokių papolysiu, kad ajo, du draugai kiba, ne kažką, svogauts miškan. Ir ajo, kažkokiu tik kalbas, sirtais vienas iš tų draugų greitai cepcirin krūmus pasilaido, pasislėpė, o kitas neįsumuoja, pasidaros, apsisuka savo už nugarų žūrų ir jį didžiausias liūtas atbėga. Lietuvotas negali patikėti, kas čia daros, ale jis jau nežinojo, kur turi daryti, atsigulė ant žemės ir kaip negyvas guli. Liūtas prie jo pribėgo, apuostė iš visų kampų ir prie veido visur pauostė, ale žinokit, nieko jam nepadarė, va, taip ir nuleido. O tas visas supykis ant to draugo, kad jisai užšoko ant tos krūmus, jam visai nepadėjo, nieko iš tom vietų. Tas draugelis užšoka iš krūmų, sako, kibats tikriausias liūtas buvo, ar tu matėjai, aš tai viskų matėjau tau prie ausų kažkur tai pašnapždėjo tau tas liūtas. Jo, tai tas kitas draugas, nedurnas, gi nesakys, kad tas liūtas man nieko nepašnapždėjo. Sako, man, žinok, liūtas sakė, kad jeigu tavo draugas palieka dėlom, tai gali jisai nekalbėtis jau labai kažkoks geras. Gali tu su juo kitų ruslę kažką
šausi neimk ir jam savo bet nebūtų. Išbėgs, išbėgs, pelė iš miško, išbėgs, išbėgs, pelė iš miško. Ta pelė, ta grūda per pusę, ta pusė per pusę. Pusiau kandu. Kožnas žmogus per savo gyvenimą labai daug knygų. Skaito, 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 pakol jo paties gyvenimas pasidaro kaip knyga. Vieniem jų knygos tai ir tokie utopiniai romanai. Aplink vis tobulėjančias technologijas, vis komfortiškesnį gyvenimą, kad rantų jokių moralinių dilemų nirgi nesprendė. Antriem jų gyvenimai tai ir sunkumų, ir nežinojimo kupina knyga, ale kartu knygų versdamas, tu su principu reiškia gint savo laisvų žodį gintų, ku apskritai reiškia laisvės kaina ir ku reiškia saugot savo šeimą ir patį save. O tretie, jų gyvenimo knyga, tai vyniojas kaip kokis pergamento rutulukas. Vynioji, nuo pradžios ir nėra galo, užtat, kad per visų gyvenimą tu tik tais uždavinėjai klausimus, ir kad tuos ieškai atsakymų, kodėl. Kodėl aš atsiradau čia, o ne kažkur kitur. Kodėl aš gimiau dabar, ne prieš 100 metų, ne po to. Tai kiba to Traco pergamento savininkas ir buvo mūsų daktaras Jonulis, kad jį čia taip gražiai pristatė. Mes niekam neturėjo naudos su tokiu klausimu, iš kur Lietuvo atsirado liūtas. Kad taip tai pa žmogelius pasklausi, tai negdė niekas aplink tų liūtų nieko negirdėjai. Ale tai tautosakon, tai pasakėlai, tai anekdotas, tai kokie dainelai, vis pastaiko su liūtu. Jūs jau ir cekelės girdėjo, dar tik toliau girdėsit visų vakarų? Nu, ir tie pravda, net ir dar tiesiog, kad aš nuvažiuoju po savo babcių kaimą, ateinu pas jų kambarį, žiūrau. Po televizorium rankšluostukas balciausias paklotas, o tyne kas kita išsiuvinėta, kaip citai liūtai. Paimu babcios lasdų, žiūrau, lasdos antgalis, liūto galva. Pasižiūrau ant sienos, sodininko kalendorius parašyta, nu ir tynan viršelių kažkodėl liūtas. O kaip taip paklausi, tai babcia, tai tu gali, kad tu Afrikom buvai, ar matėjai tų liūtų, tu nors žinai aplink jį. Nu, kaip ir ne vaikelį, niekas nieko tai baisiai nesgilina, žino, kad tokiais yra ir viskas. Tai nors daktaras tų visų tautosakų rinko, ale aš misliu, kad kiba vienu pasakėlai bus pralaidęs ir savo rinkiminį indėjus. Užtat, kaip aš misliu, tai toj pasakėlai visko aplink tų liūtų ir paaiškina. Ir to klausimo, kodėl jau čia kaip ir nebelieka kur kelti. Tai aš jums dar tis paporysiu, o po to jūs man pasakysit, kaip jums te patogu. Tai kaip Dievas kūrė pasaulį, suskvietė visus padarus pas savi ir pirmo eilė paskvietė žmogų. Paskvietė žmogų ir sako, žmogau, tu gyvensi labai laimingų gyvenimų. Viskas, ko tu darysi, tai griausi pilnų galvų tik taisintų pusį. Insigilinsi kuo giliausiai. Tu būsi sveikas, jaunas, labai stiprus ir nigdi nepailsi daryti tų, kas tau prie širdies. O jeigu jau te pastakys, kad pailsai, kur griuvai, tina išmiegosi lik ryto, ryte atsikelsi visą šviežias kaip ridikėlis ir toliau galėsi daryti viską, ko tu nori. Jeigu tu būsi laimingas, tai tu būsi laimingas be galo, be krašto. Jeigu tu mylėsi, tai tu mylėsi tik iš viso širdies. Ir tokį gyvenimą aš tam žmogau skiriu gyvens 25 metus. Kaip štampų uždėjo dievulio žodžiai, žmogelis dziūgauja, šokinėja iš laimės, visas laimingas, šitokių
tokių dalių gavęs. Po to eilėn ajo arklys. Arkliui dievulis sako, aš tau duosiu 60 metų, ale tavo visas viekas bus tokias, kad tu tik tai žmogulį padėsi visus sunkiausius jo darbus nudaryti. Tai ir temsi plūgų, ir veši vežimų, ir rogės temsi. Tavo tokias bus, tokia tavo dalia. Ko jūs pamėslinat? Nu, išsigando arklys tokios dalios. Kaip ir apsiverkė. Prašo dievulio, gal tu man patrumpyk nor kiek, kad tokių jau kaip ir nelaimį man te padavai. O žmogelis tie visai atsibuvo, priveina ir mislė. Dievulio, tai jeigu arklių 60 metų, o tai kol man šitiek trumpai, tai mažu tu gali man tos arklio metus duoti kažkiek. Nu, dievulis kaktų suraukė, ūsų patampė, mislina, taviau laisvų valių žmogui, nu tai dar ties reikia laist. Nu gerai, tai dievulis ir dar žmoguliui dar gyvens 25 arklio metus. Ojkis, kojiše, žarna, žosis, varna, jom tišnybė, viška, tubė, cupė, savo laborį. Vėl užtampijo. Dar tie žmogulis gyvena jau 50 metų. O po arklio eilėn ajo šuva. Tu šuva, sako dievas, žinau, gyvensi 30 metų, ale per tos 30 metų visi žmonės, kad reik praeis pro šalį, tu ant jų losi ir tavo pagrindinis darbas bus saugot savo šeiminyko namus. Nu tai ir vėl, ta šuva tokias jau smūtnas pasidarė, kad tokios dalios jisai visai nenori ir prašo dievulio, kiek tu dievulį man patrumpys gali šitų dalių. Tai žmogulis vėl prisistatė. Nu, sako, kad jau šuva prašo tų dalių patrumpys, tai gal dievulį tu man to šunio metus 25 atiduok. Nu, dievulis taip kaip ir nesupranta, žmogulis žino, kuo jisai savo pasidarė dabar ties. Ale kad jau prašo, nu tai reikia duoti. Nu tai ir davė dievulis žmogui dar 25 šunio metus. Nešajaus ir lapėjau, kaip zoikis kojiše, žarna, žosis, varna, jom tišnybė, viška, tubė, savo laborį. Vėl viskų užtampio, ale jūs nesliet, kad žmogui gana. Aišku, kad jam negana. Ale buvo dar tiste. Po to eilėn, žinokit, ajo liūtas. Liūtas atajo pas dievą. Dievas jam sako, tu liūtai visų gyvenimų nugyvensi, kad pagrindinis karalius tarp visų gyvūnų ir tokias būsi girios valdovas, beveik kaip dzūkai. Sako, jeigu tu susiksi kitus gyvūnus miškan, tai tau pagarbiai kloniosi sulig žemė. Visi sprendimai, kad tuos tu priimsi, visada visi sakys, kad jie yra teisingi, ale toj tiesa visada turi savo kainą. O toj kaina bus tokia, kad visi norės, visi intavi žiūrės iš aukšto, ale iš tikrųjų su tavim niekas nenorės rimtų reikalų turėts, bet tavį visi bijos. Tai tokia tvarka bus miškan, o tarp žmonių žinok, vėliau tai tavi laikys kaip kokį garbės ir aukštumų simbolį. Sako dievas, aplink tavi ir filmų nustatys. Aplink tavi su tavo atvaizdu ir puzlės visokias spausdins. Geraldiko nutrauks. Ir jei mašinelį kokių nusipirks, tai ant emblemos nekas kitas aleliutas bus. Ale žinok, visada te bus, kad, nu, rimto reikalo su tavimi jau nenorės nieks turės. Liūtas pagarbiai nusilenkė dievuliui šitokių dalių gavus ir jau norėtų eiti. Ar atsitai mislina, kur tas žmogulis pradingo, kiba nenori jisai tos mano dalios, ar kapce pasiimt bent kiek? Nu, sako, kiba jau ir veikia, dievulis taip surėdė, nu tai nieks su manim ir nenori reikalų turės.
Po liūto eilėm ajo beždžionėlė tokia. Mažokė, vikra, laiminga, tokia visa apsukri. Ale Dievas, žinokite, sakė, tau protų duodu, ale tu, žinok, visus visadu cik tai linksmysi, ale ir iš tavy šaipysis. Ir už rimtų tavy nigdzi nelaikys, pirštais rodzys ir vis apškadzys iš tavy. Tai šitokį gyvenimą tu beždžionėlė, žinok, gyvensi 40 metų. Tai jau to vėl tokia, kaip ir verkts, kaip ir nenori, sako, jau kreipiasi tų žmogulį, sako, kiek to iš many jau dar ties iškart paimti kažkiek tų metų. Žmogulis pažiai, sako Dievuliui, Dievuli, tai maža tu man ir tos beždžionėlės metus galėtai paskirts, tai aš tada jau visų 100 metų gyvensiu. Pakraipė vėl tų savo ūsų Dievulis, ale ir žmogui skyrė dar 25 beždžionės metus. Jausi labiau, sakė, meška jausi labiau, kaip zuikis paišė, žarna žuosis sparna, jau nežnybė, višnatų, bet cup, bet savo laborį. Tai ten dartis viskas ir surėdzyta, kad žmogulis gyvena 100 metų. Ale cik tais pamislikit, iš to 100 metų savo metus jisai gyvena cik tais 25, kada yra jaunas, stiprus, sveikas ir laimingas. O po to žmogulis 25 metus aria kaip arklys. Po to jau cik tai loja kaip šuva, o galiausiai jau pats į gyvenimo galų jau ne jisai loja, o jau kiti žmonės ant jo loja, užtat, kad iš jo cik tai šaipos, visokiais pirštais rodo ir niekas už rimtų nelaiko. Tai aš mysliju, kad, va tokias va to žmogaus gyvenimas, katro mysliju, kad Basanavičius gal bus ir ne iki galo insiskaitis, o mažu gal ir visai pralaidis. Tai kaip jūs darties mislina, tai jeigu jisai šitų pasakėlai darties išgirstų, tai ar jam jau tie klausimai nekilt aplink liūtus Lietuvon, ar dar vis sakyt kažką praeik dar daugiau įrodys? Kaip jūs mislina? Tyla. Dar reiktų. Nežinau, tai kiek aš einu kažkur dar su mislysiu daugiau, būtų galima paramstyti jo visų mislių bendrų aplink tos liūtus Lietuvon, ale šiam kartu tai užteks ir tiek. Man taip atrodo, kad kaip cik tais jau pamatai kažkokį liūto vaizdų, tai jau reiktų šitų vadintum pasakaitį prisimins, už tai, kad jo nėra pasakyta. Taip, kad Dievulis visų surėdė iš pat pradžių, tai taip dabar yra, ir taip matyt, kad ir bus visada. Kažkoks žvėrių sujudėms, sustoja savo nelaimėje, spėti ir mato, kas lop, liūts, korci, skrusdėlė, ir taip kastova ledai kašas tarpusai. Jau ans pamatęs liūtą, taip tik nemačiuom eiti pro šalį, kalegi ir, ateik biški čia. Atsisukiuons. Liūtsa, šnekė, nasrai pražuodinti, elgtis dabar, kai varveklė jiems stovų, šnekint, sako, taip, tu padėk mums nudaišusio kumelį pasidalinti. Jons pratom žmogus buvo, paskaičiavo, kad liūts koks 3,5 žmogų greitesnis, pabėgti nepabėgsi niekaip, pasislėpti nėra kur, o jeigu neįsidalinti, tai pats būsi padalintas. Kam darysi reikiai? Prieinams prie tų žvėrių, pasisveikintos, biškis nepatoginės, tai ką, padalinti reikia, tai įvertinsim, pažiūrėsim, paskaičiuosim, operuosim. Gerai. Tai, man taip skaičiavai, taip kūno masės indeksą įvertina, mitybos planus peržiūrėja, vis tiek reikia kažkaip įvertinti tiksliai.
Paskaičiavo, reikia pasakyti verdiktą. Nu, pradedama liūdų. Tai liūdų kaip stipriausia, kaip didžiausia, atitenka pati maistingiausia kumelės dalis, pasturgalis, ir pasišonka. Kurtui, kaip smulkesniais rūšys atstovai, su visa pagarba žinome, atitenka likę šonkauliai isprans. O skruzdėlė kaip pačiai mažiausiai, bet lankščiausiai ir sugebančiai veikti visus netikėtus gyvenimo posūkius, atitenka galva. Ten bus patys skaldžiausi kąsneliai, tik vienai anai pasiekiami. Žvėrių vienuosius prasoniai, kaip kitokie visai patenkinti. Joms irgi patenkinti savo gyvybę išgelbė savai pro šalį mislit. Kai gerai, įti mokslai užsienį ir vaikti pasiteisina. O sakymu, Jonelį, tu būk kunigu, būk tėvs, būk kunigu. Aha, kunigu. Liūdamas rūtai iš be šventimų moku pasimelsti, o čia protą reikia. Eina, sako, šūlio dainelę savo susigalvoja, pasišikūros keliau. Ir vėlgi, ateik dar biški čia. Sustoja nuščiuvo joms. Tai aiškiai mes vos neužteko, ko dar nušaukti. Bet vėl įvertina, kad pabėgti nepabėgsi, pasislėpti nepasislėpsi. Eik. O ten pasirodo apdovanojimų ceremonija. Tiem žvėrėms tik patina, kad taip gerai viską antisiuons išsprendi. Kaliūtis sako, kad tu galėtum būti 3 sykius už mane stipresnis į savo žemės vardą garsu. Kurts pridėt, kad tu galėtum būti 3 sykius už mane greitesnis ir net laiką plentum. Jūs skruzdėlikai neatsilygt, sako, kad tu galėtum būti 3 sykius už mane mažesnis ir niekada didybės ribe nesirūktų. Patenkins juos, visai gerai. Jau 3 sykį jau kaip greičiau einu tų žvėrių ir galvoju, kokia dabar čia tam duona pirmą išbandyti. Būsiu kaip Kurts. Tik pasakė, ir kad pasileido bėgti, žinokit, per 3 valandas į karalystę už jūrų marių. Atlikansi tam karalystę, ar žiūrėjo kažkas ne tai, kad ta visa karalystė judo mariškoma apdengta gedus. Pamatė pirmą sutą praeivį, klausiu, tai kas čia pas jumis nutiko? Tai tas pasakoja, tai visokias teorijas, sąmokslai, nesąmokslai nam dėstė. Bet tik tai vienas juono į galvą įstrigo. Ką karalius, žinokit, savo dukterį uždaręs laiką. Prisiklausė juons apie tos karalaitės grožį tuotą, įdavė visokius ten gebėjimus. Jumis jau norėjo man išgelbėti. Man buvo tokių pasakų savo kaime girdėjęs. Tai pasišnekštinėja. Susirado tą mūrą, kad ranto karalaitį uždarytą, pasivertė 3 sykius už skruzdėlikę mažesniu ir įlenda per raktas keliukį. Aišku, skruzdėliukų būdams tai karalaitės dėmesio nelabai paklausi. Tai tik garsiai ištari, kad norat gali savo kūną grįžti, išstojęs prieš karalaitę visų ūgių. O ta karalaitė, gana pradės klypti, na jokios žmogus kaip savo tėvs nuo vaikystės nemačias. Karalaitė klyp. Karalius išgirdo jau žingsnį už durų, jau čia to jau duris darys, juons persiganda, atgal skruzdėlikę pasivertė karalius į pūlų, šaukas čia dabar daros, karalaitė klyka, čia pas muni žmogus, karalius netik, kad pavūlai, čia taip negal būti, karalaitė vėl verš, žodžiu, kivirčiai, pykčiai, ašaras, karalius išėjo durim trem. Juons atgal iš žmogų, vers vėl karalaitė, pyks vėl karalius, bėgu, žodžiu, pasaka be galą, taip ne vieną kartą, jau tik 10 kartų, ale galiausiai ta karalaitė prie tokį režimą priprata, ir po biškį pradėjo jau su tom duom šnekėtis. O tas juonsi taip šneki, taip. Apie savo mokslus tas užsienį pasakoji, apie liūtus Lietuvoje vaikštančius į Porinanai, jūs taip žiūri, kad tai karalaitė visai patink juonui irgi padėko, žodžiu, pradėjo po biškį apie veselą suokti. Veselį, bet su tėvu tai reikia susipažinti. Gerai, kaip čia dabar. Klausykis, juon sako, o kaip tu manai, jeigu tavo kambarį tėvs muni rastų, man atsdarytų taip hipotetiškai? Karalaitė, nežinau, nėra tai buvę. Aš galiu kaip nors subtiliai paklausti. Gerai, sutarė, ką paklausiu. Ateik kitas iki karalius atneš pietus. Karalaitė taip subtiliai klaus. O tėvelį klausyk, o ką tu darytum, jeigu pas mani kokį vyrą rastum? Vyrą? Ką aš daryčiau? Šautuvą įstraučiau, ką aš daryčiau? Pasikalbėjai. Aišku, juons viską girdėjo, nelabai patiko toks užų atsakymus, bet kam darys, jeigu kažko nori, tai reikia daryti.
negali tiesiog laukti. Nu, lauko pas karalius dar sykį ateis. Ale dėl visą piktą Jonas 3 sykius už liūką stipresnių pasiimti. Atėjo tas karalius, nu, jūs galite daugmaž įsivaizduoti, kaip ten viskas vyka. Nu, reikėjo tos liūtiniškas letinas, kad ant šautuvų nuo savęs nustumti. Ale po ilgų CV pristatymų, po ašarų, verksmų, maldavimų, raudų, nu, žodžiu, karalius po biškį jau pradėjo su Jonu šnekėtis. Kaip viskas būtų gerai, bet matot, kudėtas gedas, kudėta karalaitį uždaryti, kaip čia viskas buvo, ir kuo Jonas iš to praėjo šiaip, tai, nu, nenorėjo išgirsti, apie karalaitį galvoja. Pasirodo, kad toj karalystė jau ilgus metus persvyra. Karalius sako, nu, aš negaliu jokios tieselės kelti. Visų pirma, tai yra nesaugu, o visų antra, kokias linksmybės, kai mano žmonių žūsta. Ale mato karalius, kad jis Jonas, nu, geras vaikas, nu, tikrai geras, jam dukteriai patinka. Nu, tai sako, nu, jeigu tu mums padėsi tam karą pabaigti, tas mūsų priešus nugalėti, tada aš nuosiu, kad tu ne tik esi patikims ir mūsų pusėje, bet kai tikrai galėsi mano dukterę per visą gyvenimą laikys. Jei toks nemers uždavinys tam Jonui teko namams. Ale į karalaitės rankas norisi ir padėti norisi. Nu tai ką? Jis krusdėliuks pasivertęs visur išmirinėjo, išmištinėjo. Kai kurts visur greitai aplakstė. Pamislėje vyną antrą. Nu, jūs mislėje, žinau, tau ant mislėje. Ants pasivertė 3 sykius už liūtą stipresniu ir patį didžiausią amžių kokį tik rado toj karalystėj, išsiruolė, pasiėmė kaip dalgį ir išėjo priešą stovyklavietę, kai jį su dalgimo sūdom su tym amžių. Tai žinokit, tie kariai, žinokit, krita, kai mūris, o kas nenukrita, kas nu tuo amžulas nuostą nenuskrida, tai žinokit patys susivaksti. Niekada tenais nebelika. Ir apie amžulinį Joną, žinokit, 300 mylių aplinkų ta žinia pasklida ir nieks nebenorėjo ten karalystę su kitais ketinimais kojas kelti. Nu tai kam kart baigti? Pažads ir pažads. Tai greitai ta gedalo marška buvo nutraukta ir visi pradėjo lesenį pažas. Geriausia, gražiausia, ilgiausia suknia tai karalaitį išsiuva, ilgiausią stalą per visą pilį suoną nutisi ir pačius geriausius ir ištvermingiausius muzikantus pasamdė. Šokau, žinokit, žiūrėjau ten Joną ir mislėjau. Nu, kad koks tu greitas, stiprus, lankstus, o dar koks gali būti, nu reikia galvos ant pečių. Nu, kas iš tų talentų, jeigu tu nepasuki galvos, kur tus talentus padėti? O tiesiog, žinokit, girdėjom, kad protą neprarado. Ir kad tikrai pats mylėjai džiaugės tų dovanom iš žvėrių gautumą. Ale vis tik didžiausias turtas, neskaitant žmonos, aišku, anam buvo ta jo išmintis. Tas prots, katras girdėjau, ne tik anam, ale ir aplinkiniams daug gerą atnešė. Išbėgs, šuva iš miško, išbėgs, šuva iš miško, ta šuva, ta katė, ta pelė, ta grūda per pusę, ta pusė per pusę. Sorry.
dar kas vienturčiai, tai nepašytikit manęs, neišaikit šitiek iš buvo, dar išbūsit, jau labai jau tiek nesmagu, tai jau sukia susikišęs. Ar yra toks pasakymas, jeigu vienas vaikas, tai geriau nei vieno vaiko. Bet čia ne aš taip sakiau, čia sakė kaimų žmonės, kai Juozuką tėvas kelintas iki per savaitę vėlėjo kap išeiginius baltinius, o tas bledamas kapaužiukas buvo įstydamasis visas verkė, o tik pabėgęs nuo tėvo vėl iš kadas kreipė. Taip jau išėjo, kad Rainiai apsiženėjo Jūzų Rainį tik grįžus iš lagerių. Gana vėlai, vaiko susilaukė, jau gana metuose. Tai ką pirmas ir vienintelis, tai Juozukas buvo kapinkstas taukuose, tėvelių mylimas, giminių visų šeimynos čiūčiuojamas. Tik močiutė viskai prilaikė, bet jinai taip irgi žinoti, kad močiutės myli vaikus. Tai ir užaugo tas Juozukas, 6 metų vyras, drūtas kaip mūras, didžiausias kaimo banditas. Tempė viedrus kaimynus, loikus ant tvoros daužo, slanus tempė viską iš kluonų, ką tik randa pas kaimynus iškuičia. Surinka viską geležis, jei žino, vyrai ten pridavimo punktą, jeigu rainiukas ateina prisiduot, tai žino, kad jau geriau patys eina šeimininkų ieškot, bet vai patys šeimininkai su šakium atleis. Žinant, kiek jisai škardijo tenais, tai labai buvo galima lengvai įsivaizduoti, kiek kaimynai tą apžudymą katino ir girdėjo. Ir tėveliam tas papulis džiaugsmas buvo didžiausias, žinot, pakorė liežuvis per visą kaimą iš paskos į to Juozuko, tai žinot, ten lašinių paltį užmaliavotą karvę laukuose, ar ten kokį buteluką, žinote, puškokį, tai šiaudus pakūtus, visokių perkūnų prigirdavo. Šiaip tėvas Rainys tai paprastai tvarkydavosi su šitom jo iškadom, žinot, jins kalbėjęs skudrius ir gerai, ir mačys. Aišku, mamai tai biški iškada būdavo, tai paprašydavo tą tėvą, ale dažniausiai tai, ką tu ten sakysi, nusukdavo, taip dugnių duodavo, aš negirdi, nematau. Ir anas vykiai jinai su Anyta virtuvėj ten kiaulėm šutino, ir jinai lėjo dūšę. Ale tai sako, tai ką man dar su tų vaikų daryti? Juozas jis kalbė, kaip skudrius muša, kaip prabūžiavo jam, kad jie mačiutų, jis dar labiau, sako, pasiutęs eina. Ale ta močiutė pakraipė galvo, ten pančia kadį palidėčių. Ale tai sako, kam tu Jūzui sakai, taigi jis taip skalbė pati matai, kad nemačina, taigi tuoj pauks iš vis pjausim tą tėvą, išeis per kaimus, parsivesi tą poliečintą, sako, čia iš to mušimų nieko nebus. Ale jin sustojo, pagalvojo, ale žinai, sako, kad Juozas pats irgi buvo mažas, irgi buvo biškys toks, pasiutęs. Taigi tėvas jį levais gazdindavo. Ta Anyta atsidavė, žiūri, sako, kas tas levas yra čia per daiktas? Sako, žinai, kad tėvo, jūs tėvuko brolis per karą į Amerikės pabėgo. Taigi žinot, Amerikėje visokių ten cirkų būna. Tai jie ten minarojo kokius tai žvėrių sodus, ten žinot, kad miščioniai karvės nematė, ten būna kartais. Tai jie ten eina tų žvėris pasižiūrėti. Ir sako, koks tai levas yra. Baisus žvėris, nagai baisus, dantys irgi, sako, 2 cielas vyrus gali praryti. Ale tai dyvinasi ta moteje, tai kažkai čia per žvėris. Ale ant tų žodžių jos girdami 2 moterys. Tupoj didžiausias armydėlis karvė, kanės barška, bliūdai tarška, tik tais durys brinkt atsidarė, vos nuo vyrų nedulėkia. Per tas duris kačerga švyst, pašku tą kačergą Juozukas tik tokį piratą padarė, susmuko ant žemės ir nulindo po Reimanukės laiptais. Iš paskos iš karto išlėkė Juozas, visas pasiutęs jau tėvas apsiputojęs kaip šuva, eina ratus tokius aplink kiemą. Ale tai mamelė paėmė koks tai piktumas, išeina jinai per duris, sako, Juozai, tai kągi tu darai, dabar vėl tu tą vaiką lupi. Ale jis atsisukęs, jis jau nemato nieko, visas pasiutęs, atsisuka link durų vėl pasiduot, žiūri, šiknukė Juozo kyšo iš po tų laiptų. Jis taip susidairė, čia bulių maišas numestas, paėmė tą bulių maišą ant palangės, kad jie tą katę rasim tą maišą persuko, o ten toksai griovys toks paleistuvą būdavo, tie vandens būdavo. Ta katė, taip į tą griovį, ta katė, aišku, žinot, maišė, kaip ešeriais bučiai. Tik tais paėmė už baltinių tą vaiką, pakabino virš to griovio. Sako, dar tu kolera, neklausei, iškadinai, mamos neklausei, močiutės neklausei, tai dar mes tave levus sušersim. Tik ant tų žodžių tas katinas tik labiau, tik tais pasisioto visi kaimo šunys blėp pradėjo staukti.
O tas visas apsivyniojęs aplink tėvų ranką pliauna kaip ožiukas. Jėzau, tėti, nešerkit lėvo, aš dar visų vietrų kaimo nesurinkau. Tik pasimuistė išsmuko iš tų marškinukų, nulėkė nuogas plikašikė per kaimynų kiemus. Nu tai rėjo tie metai, vienintelė ta močiutė užtarėja jau pakavojo ant kalnuko. Nu, apie tuos levus, ta mistinė legenda, nu tai ir liko tik tais mamelės pabarimuose, tėvo kulokė, kaimo vaikos ir didelėse Juozuko akyse. Nu, likajo tai Juozukas visas Juozas jau pasidarė vyras kabūras, užaugo, tėvo pupažus čia pasikišt gali. Nu, kaip liko Vrienas, taip ir buvo Vrienas, dar Vrienesnis, žinot, paaugo, su bernais tasytis pradėjo, tai čia šokiai, tai čia mergo, žinot, ant šventoriaus babukėm ir akis padraskyt gali. Nu ir tasos jisai tenais, ale ta jo kompanija nelabai taip ir mėgsta, nu, žinot, toks vienas, pirmas eina, akis kabina, žinot, pirmas boksą gauna. Ale tai ką tai tokį liūtą, žinot, nu vis tiek turėjo čia, ar bernai nepatiko kito kaimo paleido, kad šunį užsiūnė, ar, žinot, ten mergas pakibyt reikia, šokius, tai paleido, kaplatina. Nu ir kitą sykį jau jie vakare visi tie bernai eina jau iš tų šokių, po tų mergų jau laimingi visi. Nu ir du iš tų bernų taip pagalvoja, ale tai padarykim baiką mes tam Juozui. Nu, vienas toks, sako, biškai gal nusigramis, jisai sako, pridėsim kelnes, tai biškai žmogų pasidarys. Panašesnis, nu jau tokie du, tokie diktesni pasidavė, atgalios jį taip nusitaikė. Juozai tikras už pažastų, pakėlė, panešė palei kelią, o tai irgi toks grobys didelis, karvės girdydavo. Pakabino ir jau jie kažką darys, ale iš tos visos hebros tai buvo dar toks Petras, biskį vyresnis, nelabai ten tos brosvos mėgo su ją, bet tasėsi nebuvo ką veikti. Nu ir jis jau šitą žinojo, šitą visą baikę buvo girdėjęs kaime, kaip Juozas Marius bėgdamas per 6 tvorą šoko nuo 6 katiną numušė. Nu ir jau jisai prilėkė grėbė už kalėjus tą Juozą, patupdė atgal, atsigrįžtas į tuos vyrus. Nu, kaip perkūną jūs čia darot, sako, nu kokiu vėliu jūs dabar tasot, tai taip vienas kavelis, da jūs vėlsą norit įkrėsti jam. Nu tai bernai susidairė, nu vis tiek Petras biskį vyresnis, nu ramzumnesnis. Perkūną jį numetė, jau tas suklupo tik apklapčiukas bažnyčioj. Nu Petras priejo, žiūro, tas kapaniulas pakėlės, jau tik tais visas prie to griovio. Sako, nu tai ką, jūs eisim namo, tai mamelė laukia, reikia keltis anksti. Tylisi vis tiek, į visus jau ten švenčiausius. Nu, pakėlė už pažasties vedasi, kabubukė. Palėktų šiaip, palėta ką čia voliosis dar ant to kelio pervadą vyrai ryte. Nu, aš taip mislinuolį vis tik ir jūs pritarsiu. Nu, kažkaip galvoju, kad visokiais briedais mušimai, žinot, visokiais tokiais piktumais vaikui razumų, neįmušė. Nu, tokie dalykai tik iš ką išrikiuoja toliau. Nu, matomės daug visokių, ar ne, galim sutikti bet kur dabar tų vaikų. Nu, ir tokie dykiai, biski iš ką mėgsta. Ir jau ten, žinau, kokias lastas daro. Nu, paaugė ten perkūnų baisesnių, nu, pasiduoda. Nu, ale aš galvoju vis tiek, kada atsiras gal tokie žmonės, kokie daktarai, specialistai, kaip te sako. Vis tiek gal užsims su tais vaikais, turės su kvatos, to razumo, viskai su jais pašnekėti, su meilė. Gal galvoju, tiem žmonėm ir levai būtų nebaisus, visi geri žmonės būtų vis tiek. Išbėgs, vilkas iš miško, išbėgs, vilkas iš miško, tas vilkas ta žuva, ta katė, ta pelė, ta grūda, per pusę, pusę kantų. Ale teko laimė po kaimynko šnekėti. Nu tai jau dabar reikia nepasišunyti. Žiūrėsim. Šūdina, žinokit, bus tas mano pasakojimas. Ale be šūdo nebus grūdo. O be grūdo nebus alaus. Teisingai aukštaitis sako, iš karto girdėt, kad aukštaitis. Nu, žinokit, o kur grūdas, kur kaimas, nu tai te talka, o kur talka, tai ir patalkiai. O kas tas yra, tai ne tik iš folkloro chrestomatijos žinau, ale augyta talkuose į patalkiuose buvau, kaip sako, ant šino vežimo, ant dangų žiūrėdama užaugau. Nu ir atsimenu dvi tokias didelės talkas jau, kad reikia kelių kaimų vyrų į talką. Viena toj talka tokia, kad gana malonu liestis, kita nelabai. Viena kvepia, kita smirda. Skamba, kad myslė, ne? Žinokit, apie šieno vežimą ir mėšlavežį šneku.
patys kažkaip suremia pečius ir apsidirba. Ale šiandien aš jums ne apie tą sofistikuotą mėšlavežį, kur dar tais mergos taip gražiai sutartinę mėšlavežio pagėdoju, o apie šienų talką papasakosiu. Nusykiai susirinko tokia talka. Kas arklius iš pievų parjojo, kas vandenio pripylė, kas pakinklus sunešė, nu visi kas ką. O kas Facebook'e naujieną, žinokit, skaitė. Ir čia viskas vyksta šitam amžiui, o taip konkrečiau tai praeitą vasarą. Žinokit, internetas ir kaime yra. Nu ir, kaip sakant, toj pat vada jau kaip susiriktavus važiuot, bijūną su bėruku pakinkyti, sykiais viens kitą kepštelna, spakainiai nedatrivoja. Ir tik viens kaimynas, katras vienintelis į tą turėjo tą, žinot, stumdomą telefoną liečiamą, pakėlęs akis nuo Facebooko sakys, ar jūs girdėjot, kad liūtas pabėgo? Vyrai dyrst viens į kitą. Koks da liūtas? Meška tai meška. Girdėjau, tai prie Indrės miškas yra meškų pas tave. Nu, va, miškas nemažas, tokis nemažas, kad tik ratuliu ir susitikomės abidvi kaiminkos būdamus bauž mišku, tai žinau toli. Nu, tai meškų tai gali būt. O liūtų, iš kur tie liūtai? Tie, kur tik apie ožkabalius buvo, tai prieš 100 metų. Ai, nujuokavo, nudurdino vyrai tą Joną ir važiuoja visi greitai to šieno vežt. Tėtė iš vakaro girdėjau, kad putpeliai pliupsi, o kad pliupsi, tai žinokit jau anry dienos po pietpils, kaip iš kibiro, tai reikia greitai tą šieną suvežt. O jau žinokit, kaitra, o šutina, nu kaip visada, kaip šieną vežt reikia. Ir jau taip akysė ribuliuoja, žinokit, ir iš to ribuliavimo, iš to saulės, iš to kaitrumo, tokie čiudnumai pradėjo darytis. Arklius kieravoja, nesukieravoja, inkūgutį smeigia, nepasmeigia, viens savin sušakė, intakė pinsismeigė, žodžiu, iš tos talkos liko tik ermyderis, aš stoviu, žiūrau kapin cirką, į tikrą kap cirkę, per kalnuką, benzi, kas tai oranžinis lipa? Tikrai nelabai ilga, bet tas ribuliavimas, žinokit, vis dar man akyse, galva kvaista. O tokie žemi dažniai pradėjau dar nesup, žinot, kaip viduramžiais vargonai. Nu, į vienintelis iš talkos, kano sąmonės tas aptemimas visą šitą kaitrą nepaveikė, nu tai mano tėtį. Prieina jis prie manęs ir sako, žiūrėk, dar teiste per kalnuką liūtas atlipa. O tas, žinok, žemas dažnis, tas murkimas, tai jau balsas. Nu, aš tik makt galvą, jau man greitai tą frazę vasarą talkom, žiema maldom apsivertė ir aš pradėjau poteriauti. Nu, tai situacija tokia, įsivaizduokit, talka, kap apspangus, aš kap davatka, o tėtė vien su tuo liūtu inšnekta eina, o tas liūtas, žinokit, ir ateina, jis nepraeista kur pro šalį ir tiesiai mano tėtė ateina. O jo pusiau žmogaus būta ir jisai sako, padėk Dievę. Žinokit, aš siuvėjas, mažu jums reiktų kailinių. Kad į vasarą dartis, ale žiema netep toli. Tėvelis mirktake, nu žinai, pavasarį pjauto baronuko kailis ten, aukšto ir padėta, nu neišdirbtas, bet tu mažu pats moki. Tai mažu ką ir sučiravau tai. Jau tam liūtui išgirdus apie tą baronuką, seiliai tik tai drykst pradėjo, aš tik jau ir visų šventų litaniją inžengiau ant to sykio, gal nesvinu, nu nevatnai, čia daras. Tas liūtas sako, žinai, ale aš siūtai tik ant varto galiu. Bate, net apsaulė įspigina, kad man dabar, kad man atrodo, aš čia jūsų nei vieno nematau, tik tai girdžiu, kad nusijuokėt. O ir žmonės manęs net apmato, nu tai nesidydinate. tą apspangusią talką paipaliūtis palikęs į mane, žinoma, poteriaut, nuvedė tą liūtą, arba kitap, kaip čia sako, levą ant tų tvarto ir davė tą neišdirbtą baronuko kailį ir sako, tu siūk, kad siuvėjas esi, o aš ateisiu vakare pažiūrėti, kaip tau sekasi. Nu ir pats ant pievos atgal palikęs tą liūtą, o tas liūtas, žinokit, apžiūrėjau, kad tam tvarte gardukį, avis su avuku, neseniai atsivedus tik tai, kad į vasarą lein lauką neleido, žinau, dar vilkai kas. Nu ir tą sykį keleliu jau vienkiemį grįžta visa ta talka.
O kad pirmienkiemį tai kelias dar tolimas, ale mes žinom iš anksčiau, kad kaimynas Jonas Kytras ir labai gerą klausą turi, kiba absoliutininkas buvo. Jis sako, vyrai, o jūs girdit, kokia tai aimana sklinda? Girdit? Ne, negirdit? Tokis pigumas. Visi vėlin jį kapintokį be šriubo, bet jau Jonas jau tik numojo tokią ilgšę ranką, galvoja, ką čia su tais kurčiokais jisai strykt nuo vežimo, lapt kepurę ant galvos įbėga. Ir ko greičiau jis bėga, ko arčiau tos sodybos, tas pigumas, tokia aimana tiek per kiemą eina, net už tvartų. Tik tai žiūro jisai, tas lėvas, tą avį su avuku, katyse, Jonas Vytis, padankos tik tai dulkava, Jėzau Marija. Vėjasi, žinokit, ir galvoja, tai šidino mane kaimynai, o ašgi sakiau, kad girdėjau, liūtas pabėgęs. Prisivijo jis tą liūtą, ir su šakiam to liūto. O liūtas ką, liūtas gintis, su nagai būtinoji gintis. Žinokit, susisuko jiem tokį rintulį, ritinasi. Tik tai kokias tai, kad balsas iš dangaus, kad Dievo balsas. Viens iš jūsų gudras, o kitas drūtas. Nuščiubau būdu. Tai jūs žinokit, nesimuškite būdu, o suvienykit jėgas. Liūtas dalį kriaumot, gi karalius, gi drūtas, gi kudlotas. O Jonukas tik tai, kotinėlį, kots. Tu mažutis vis toks pats. Tu tik vienas kotinėlis, o nenori lašinėlių. Ir ta pausuka, žinot, pakasė. Kol to pausuko siekį, tai kelmes prikrovė kamštėvynę, ale buvo mokytas tokiom jau stipriom akimirkom savo baimės nerodė. Tai Jonas pausuką kaso, liūtas murkė kaprainys, ale viena lopata avį su avuku tą laiko, kas čia žinau, kada ėst gaus. Tai Jonui jau taupt. Galvoja, ką tik čia sakė, viens iš mūsų gudras, o kitas drūtas. Aš tai tikrai nedrūtas, ne aš šakė toj talpoj, o šakė mane nešioja. Vadinasi, loginė seka tokia. Pamastė ne tik Facebook'e apsiskaitęs Jonas, kad aš tada esu gudras, o liūtas yra drūtas. Tai gal čia tik alkanas darbininkas. Pašnekino dar gerą širdžią tą liūtą, inšnekino, kad tos avies mažų reiktų nepjauti, tuo avuko užkada da mažiukas tik kelios dienos ant šitos vietų. Parsivedė į namų, prišėrė visokiais maistais, tai žadėtais lašiniais. Ir sako, gerai, dar tais priėdai, tai tu ramiai mumiem talka būsi, kad tokius drūtas. O toj talka jau ir vežimą atbaliais ar arkliais kloną instūmus. Ir tėvelis šone stovi, šypsoja mūsų, galvoja, kad nebereikalo jisai tai akia merkiai da pievą. Jisai žinojo, kad vienas žodis nekalba, o vienas vyras netalka. Ir dar buvo patyręs, kad kaimynas Jonas, žinokit, labai gudrus, tik ne visi tą jo gudrumą supranta. Ir tokis geras, kad net liūtą jam talką priprašys, o tie pripjauti hektarai patys jam kloną, taigi nesušoks. Pasakau ir pakartoju, patys jam kloną nesušoks. Ir pabundu, kad iš kokio praeitį sapno apsičiūpoju ir žiūriu, taigi aš čia su savo ratiliukai stoviu. Kas čia buvo? Kokis sapnas ar Basanavičiaus balsas iš anapus? Kaip jūs mislinat? Aš galvoju, tai galėjau galbūt ir Basanavičiaus balsas. Kaip geras vėjas tai daneštų, kokie geri 30 kilometrų, žinokit, nuo mūsų tėviškių yra, va mes su Indre suvalkytais, Izabelė, ten iš viso ranką padūk nuo Vilkaviškio, o Basanavičius sako, daug apie tą liūtą buvo prirašęs, tai gal netimatas buvo. O aš, žinokit, liūtą girdžiu kožną tikų vakarą tėviškiai, nuo Minizų, nuo Via Baltikos, tas jau murkimas mūsų, kokį man ateina, aš žinokit, girdžiu gerai. Ir dar tai step mislinu, kad jau radau čia save prieš jūs stovint, kad tas sapnas nebilete pateina. Ir jisai kaip tyčia, kaip ant slastys, kiekvienas iki pasibaigė per anksti, kad tu nespėjai tą suprasti. Ale aš šitą universitetą baigiau, tai aš pabandysiu išsinarpulytę. Man atrodo, pirma, alkanas darbininkas tai potencialus vagis. Todėl talką reik mylėti. Taip. Antra, kad dirbi su rankom, tai reik dirbti galvą, o kad su žmogum gerai sutartum, tai ne tik gudras turi būti, ale ir geras. Ir trečia, ne kožnas čiudnas durnas, kiba šitus iki būtų.
tumba, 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 turi būti degtinės, tumba, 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 buteliuką išsitrauksiu, tumba, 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 degtinės paragausiu, tumba, tumba, tumba. Netepti saniai, kad dar grikucius rankom rovė, kožnas polikaitį mokėjai tryps, kožnon pirkiant su kalėdom lygičistinio četvergo pradėdavo stovai baladot, gyveno dėdas su bobu. Nu ką visą, tokį taip bus ir puts negavo. Antose su Jozuliu, gaidžiais vadės. Nu ir žinot, apsivedė ir gerai gyveno. Ale cada reiktų prieš tai pridurts, kad ne taip kaip dar, 10 metų padraugauno skudurių sumeta, o paskum sako, charakteriai nesutapo. Kaip ankstiau, tai sukerta tėvulį su piršlių rankom, keliškėlių užtvircina ir viso, gatavina dalių, krauna kraitis veselių kelią. Taip ir ant pasiūlasi tuo Jozuliu apsivedė. Apsivedė ir gerai gyveno, pasistatė pirkaitį, žemė dirbo, miškanajo, savaikuciai paspylė kaplepeškos po Lietulio, gali visa būt gerai papraudai, tik reiktų pasakyti, kad tas jos dėdas tokį griekų turai, kad keliškų kaip savo mocinų mylai. Nu žinok, nuo pradžių tai ir srauko to tokio nebuvo, ką padaro burnelą Jozulis, tai linksmas pasdaro, o kompanijskas, o balsų kokį turėjo, o kaip gėdojo, nu kaip gaidys nagrados už rytų, nu nedarmai iki gaidžių vadinamas. Kožnon šventin, kožnon su jojnikaiman užprašydavo ir veselį, ir krikščynos, o jau kaip reikia tai ir nevaščiukų apgarbavots, o už visų labiausiai tai mylėjo šitų. Žiedas ant žiedo, niekur nėra galo privažaus sveco, susėdau už stalo privažaus sveco, susėdau už stalo, svotas boteloko jau atkarkavojo ir keliškėlį, atpiečiandavojo toliaus. Atrodo, kokį cetemtusiulai baidzysis, kai Jozulis burnelui padaro. Nu tai pagalvokit, nueina dirbti, tai primaitytas, pričestavautas, da, kapeiku namo parneša. Jauci paskum būna aš ryto girdzi, dar atlaisk širdelą, tai prabočia gėlą, duogi vogo atsigerti, jau tep galva sopa. Nu kas darys tai ant to siūlai, nu kad myli jau tu savo dziedu, tai nešatus palginu atėmce, nu reiks torotis dėl dziedu. Jau išsveiksia tas diedas nuo tos arielkos, kad ir visa gerai, prie būkio ir namo, nu, kaip žmonės sako. Ale, kad jau kur kvarba vėl sodin kokia tai proga, vėl Jozulis gėdos išprašytas, vėl visus kiemų išveselinės eina namo, ale jau tep eina, kad neaišku, ar jis ar jo duša iš paskos eina, vos kojas velka, ale vis tiek balsų plėšia, vis tiek gėda, nu nedarmaigi gaidys. Iš kačmelais grįžta, ar ne mano girtas vyras iš kačmelais grįž. Kavokitės, vaikeliai mieliausi, viens ant pečio, kits po pečio, lyskit kuo giliausia. Viens ant pečio, kits po pečio, lyskit kuo giliausia. Parsivelka namo, piverčias laškon ir mėgcim, ale tep visada būdavo, o tūros, jūs pamislikit. Jau tep atidirbo, tep prisičiastavojo, tep gaspadinės primaitino, gaspadorius nulakdzino, kad kapajo namopi, nesukiravojo, pusės sumilino ir nelaškon įpirkė, o paskiaulas į tvartą prie glovių įsivertė. Nu, kaip jis ant širdies priėmis, tai jam gerai, kaip mėgci, kaip ant perinų. Ale žinot, mėgci tai nedarmai, padarė ir sapnuoja. O sapnuoja Jozulis, kas sėdi karčmon prie stalo. Ant to stalo stovi du keliškai,
Ale tep interesna, kad nei pusbonkio ant jo nėra, nei užpūs nėrko ir nei vieno žmogaus. Šinkorka irgi kažkur išajus, nėrko užprašyts rozu. Sėdė Jozulis, dairos, žiūro, kaip tik staigiai duris atsidaro ir per tas duris užeina tokia aukšta graži pana. Aukšta kaip šatras, balta kaip drovė, apsireidžius tokiais perkaliniais marškinaisiais lygi žemės, vienon rankon laiko dalgį, o kiton butelką. O jau Jozulis trokas paėmė, kas daryts, nebėgsigi, jau sėdzi, laukia, kas tai toliau bus, toj smercis užeina per duris, dalgi kampan atremė, sunkus gelažinis, žinot, naujas, butelko ant stalo pastato, žiūro ir minsis Petrijus ir sako jam, koks išbalis, kaip neškašutis pavasarį, papirsti. Jozulis paėmė tą pusbonkį, palaistė per tos nuoperskus, žinot, kaip čirkos anksčiau tai mažukės, ale jam gyr užtenka, mirkus į žemę daug nereikia. Laukia, kas tai toliau bus. Tuoj smertis prisėda, sako, ale ir durnas tu, Jozuli, kaip jaunas kumelukas. O tas išsigandis, sakys, a kol pana tamis tą taip sako, tu šitokių žmonų turi, šitokius vaikus, kaip paties dievulio lipdzytus, o taip gyveni, kad keliško dugnų ragi dažniau, kaip savo šeimų. Kaip ankstiau padarydavai burnelai ir dar visus veselydavai, prabočiau tau, aš ir pati nebegrieko, parodyktų man begrieko žmogus nunai. Ale paskum, kad pamačiau, kad pasidarai buinas kaip levas, kaip tik paslakį, ir žmona ir vaikais kuron kaip gauna, tada pasimiau dalgį ir pradėjau eicint dalgį. Ale jau vakol per jūs tos raistus, šilus palei gerškelį atajau, žiūrau, kad tu va su keulėn ir tvartan guli, praktiškai kaip ant perynų mėgti. Dar pakeliui butelku pasėmiau, mislėjau, kad tokia proga su tokiu možna ir padaryti, jau kaip rozą susirinksiu tavį, eisim dar ir žėlavnus pietus pakeliui, kur suvalgysim ir čirką pakelsim. Kaip tik smercis jį su savim pasivadino, tai žinokit, tas Jozulis kiba ir pats inkelnis pridėjo per miegų, ale ir pabudo iš to strioko. Prabudau, žiūrau, kad nuo tokios naktinės susėdystos ir keulais kampantį susigrūdau, jis vienas, kaip karalius prie to lovio, ėmislina savo ir žodžiai sako, viskas, paslakiau, jau dabar tai pravidu. Ir žinokit, kaip nedyvai, ale nuo to rozo daugiau nei rozo. Žinot, kaip sako, kaip tarė, taip ir padarė. Kvietė šitų giesminykų visų paveselyti, kaip reikia tai yra apgarbavot, nebe to gyvenimas, ale jau dabar tik apeikų priimdavo, nikdi natūrą atlygio neimdavo. Dar tie širdužėlais aš mislinu teipos. Blogai, kaip gyveniman saiko neturi, savo mieros nežinai. Dar ties nesako niekas, možna burnelai padarys, možna burnon rasų darys, nieks neškadys. Ale visą kurai galva turėts. Ir čia ne tik aš apie butelkas pasakoju, tarkis, kad mes šiandien aplink tuos levus porinam, kad pasidarai būnas kaip levas, nesvarbu, nori alkos ar šiaip iš prigimimo, tai turi keistis. Bet tas gyvenimas netokis ir ilgas, kad prisdėlsi gali ir neatsipirks. Kas
Ir šiaip, ir te papeliūtų porinom, alegi esminis klausimas tepeliko neatsakytas. Jei kadais Lietuvon būta liūtų, lietuviai kažkas pažinojo, tai kur tie liūtai prašapo, kaip jūs meslinat? Indausas įskrido, požemės sulindo, suvedžiojo žemės visos. Žinokit, ir aš visokių istorijų girdėjau, ale visos jos intupacijų veda. Baigiantis liūtų Lietuvon epokai, nebuvo jai baisinė egzotika ar kokie mistiniai padarai kaip smagai. Slibinai, kas nežinau. Žmogus smalsus jau buvo su liūtu susidūręs nerozų, jų pažinojo ir taip nesbijojo, bogi buvo razumnas, mokėjo apsigins visokių šoblių strėlų prismeistravius. Tai ir liūtas, tų bedansių, benagių, dvikojų lygybį buvo pripažinęs ir nakis nešoko. Tai kaip ir buvo žvėrių karalius, ale daugiau iš tradicijos nei iš čekro, va prie žmogų viršinybės neturėjo. Išėjo tokie žmogelis miško kirs. Dar turėsi dalyvauti. Kokį vardą jam duokim, siūlykit. Jonas. Kokies? Jonas jau buvo labai daug čiesų. Anupras. Kokies pranas? Tegu bus pranas. Gerai, tegu bus pranas. Tai išėjo pranas miško kirs. Žvarbidzinukė pastaikė, ale darbavos pranas, inrodys, inšilis, atlapus skrandu, cik pokšėjo kirvukas. Savojo, o kapsiekiai pro šalį kiūcino liūtas. Tokies, kaip iš paveiksluko, cik jau buvo ragėjęs, kad gyvenimo matys. Gerų dienų, užraumoj kuo gražiausiai, kuo mandagiausiai, dar gal pasiplanuodamas, bet, kaip sakiau, žmogus savo lygių laikė. Jisai girios karalius, o žmogus kaimo ir laukų valdovas. Kas sezokatulis kniaukė? Oi, kokis pašaušėlis. Dzirsteriai žmogelis ir tepintis smaginis suskvatoj, kad net kvaja susiubavo. Savo šposų patenkintas, kap celiūtų kacino pavadino, neuždavojo, kap liūto ūsai nusviro, akį susiaurėjai ir pricykino jisai arcynų. Kirs kaktom. Striupteri žmogelis juoko užspringęs. Kap sakai? Kirs kaktom. Už kokį aš tam kirsiu? Kirs, sakau. Jei nori, tai šia. Ir kaukštelį kelių kaktom. Susraukė liūtas. Ir nieko daugiau nepasakęs, nuliuksėjai gilyn gilį. Šiaip liūtai drūci tokį, taip lengvai nepaimsi, kas jam tas kirvuko kepštelimas. Ale man paukštukas pačiulbėjo, kad kadomis vinokų nieks nemato, vienu liūtišku ašarų visgi nusbraukė. Nieko tom rosmų žmogelis nesuprato. Mažu ir jūs. Cik patraukė pesiais ir dirbo toliau. Tu pats į vakarų jau šito susitikimų buvo pamiršęs, baka žmona paklausė, kaip darbai sekės, tai cik numikė. Normaliai, kaip visadu. Ir nuvėjęs pakainės durims. Sniegai nucirpo, medžiai spravo, grigusiai baltai nužydėjai, cikliniai grybė keparis iškėlė ir vėl metam apsisukus prisėję malkutį ruošį. Tai išajamus pranulis mišką, kirviu plošo, kad giria skambėjai. Šakaliai,
tai sisėsė pasilsėts, spėjo nuzyvis, kaip žiemų ciko aplinku. Ir ant tos mislios, tarp apsnigtų kadulių, sušiuravo geltonos vilnos debesukas. O, liūtas! Kaip senai matytų draugų palabino pranas. Cik tadu suspratęs, kad kiaurus metus nei jokio liūto nebuvo ragėjęs. Ale šituros liūtas nei sveikino žmogelį, nei kloniojos. Cik insirėmė priekiniam lopom ant kulbį ir tarė. Ar ragi kokį žymį man kaktonį? Ne, graži kaktokė, suspėtė žmogelis. Pačiupok, ar yra kokis randas? Ne, muistės pranas. Tai va, kur tu man kakton kirtai? Užgijo toirona. Ale tavo žodis pašaipus, insmigo širdzen ir kol gyvas būsiu, neužmiršiu. Insižiūrėjai žmogui nakis, sakytai, padūmar, kad nainiai piktai, apsigrėžė ir išėjo, kad cikras karalius išgėrius. Cik jau su visam, kaip ir kici, dėl ko nori insižeidį, insiskaudinį. Ir vatodė, ceiliūtai, jautrų, sunaravi žvėrys, dar po mūsų šilus mes galime. Seiliutai šalių. Nežinau, kad jūs, ale aš tai bijotus, eis grybaus ar hogausi, jei ganytus pagerių. Ale davokim savo žodukų. Vanės grebnai kulėktelėjai. Kituros gali visai neliūtų, o gerų savo draugų nubaidysi. Pusę, pusę,
neišvengiama tradicija pasakojimose kalbodamas ir dešia. Ir dar šiandien tokią gražią dieną parengė šitą programą, tai nuoširdus ačiū vadovai, nuoširdus ačiū jums visiems. Ir čia jums visiems po liūto. Ačiū labai visiems, kad buvot kartu, ačiū labai padėjusiems pasiruošti, tai Mildai Varžauskaitei už... Milda, supažindinimą su Levais ir supažindinimą su pačiu Basanavičium, kaip jūs ten ką darė. Tai dar kartelį ačiū visiems lietuvokams už tą liūto prisijaukinimą. Dar vieną dainą, o prieš dainą aš sakiau, kad mes įvedam, bet reikia ir išvesti. Dar kartą visus labai su švente ir labai ačiū, kad čia atėjo, bet aš visų mūsų vardu, vadovų irgi ir visų ratiliokų, kurių dabar nėra ant scenos, bet jie yra čia, arba dar kur nors kitur prie laužų, noriu padėkoti mūsų vadovei Mildai, kuri pradėjo būtent pasakojamosios tautosakos programų tradiciją. Jau tapo ir vadovas mūsų nuostabus, jie sugeba tęsti, tiesiog perimdamas tą visą geriausią patirtį, kurie perlydėjom vadovė. Tai ačiū vadovui, išdarimai tokie. Bravo.
Lietuvą.